Sveiki, sulaukėme sekminių šventosios dvasios atsiuntimo šventės. Sekminės tai yra 7. sekmadienis po Velykų. Nuo to lietuvių kalboje ši šventė vadinasi nuo žodžio sekma diena. Sekma, taigi ši šventė vadinasi sekminės. Anglų kalboje tai yra Pentekost, kitose kalbos dar kaip nors kitaip. Taigi čia yra labai viena iš didžiausių ir svarbiausių mūsų tikėjimo švenčių. Dar kitaip, kogi būtų galima pavadinti sekminės? Sekminės tai yra bažnyčios gimtadienis. Jeigu žinome, didįjį ketvirtadienį švenčiame kaip ir kunigystės gimtadienį, nes yra įsteigta kunigystė, švenčiausias sakramentas. Taigi sekminės yra jau ta šventė, kai bažnyčia suvokia, kas jinai yra tokia ir kokia yra jos užduotis šiame pasaulyje. Taigi skaitome apaštalų darbus. Apaštalų darbai, 2 skyrius. Atėjus sekminių dienai visi mokiniai buvo drauge vienoje vietoje. Staiga iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi pūstų smarkus vėjas. Jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo. Jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalyję nusileido ant kiekvieno iš jų. Visi pasidarė pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia jiems davė prabilti. Jeruzalėje gyveno žydų ir pamaldžių žmonių iš visų tautų po dangumi. Pasigirdus tam ūžesiui subėgo daugybė žmonių. Jie didžiai nustebo, kiekvienas girdėdamas savo kalbą juos kalbant. Lyg nesavi ir nustėrę jie klausinėjo, argi va šitie kalbantis nėra galilėjiečiai? Tai kaipgi mes kiekvienas juos girdime savo krašto kalba? Mes partai, medai, elamiečiai, Mezotamijos, Judėjos ir Kapadokijos, Ponto ir Azijos, Frigijos ir Pamfilijos, Egipto bei Libijos pakraščio ties Kirėne gyventojai. Ateiviai romėnai, žydai ir prozelitai, kretiečiai ir arabai. Mes visi girdime juos skelbiant įstabius Dievo darbus mūsų kalbomis. Taigi, šventoji dvasia. Koks yra jos uždavinys pirmiesiems mokiniams ir visai bažnyčiai? Taigi, kaip žinome, šventas raštas buvo parašytas graikų kalboje, išverstas aišku iš žydų, o ta graikų kalbos versija vėliau ir paplito visame pasaulyje. Taigi, šventoji dvasia graikiškai yra įvardyjama žodžiu parakleit. O ką tas žodis reiškia lietuvių kalboje? O kokia nuostabi ir didinga mūsų kalba. Kiek daug prasmių šiame žodyje. Taigi, pirmiausia yra žodis patarėjas, ramintojas, pagalbininkas, drąsintojas ir įgalintojas. Tas pats Dievas, bet jo veikimas turtingas, nepriepiamas ir neišsemiamas. Taigi, kogi taip reikia žmogui, kaip niekad kiekvienam iš mūsų ir visam mūsų gyvenimo kely, netgi kartais ir seneliui, ne tik vaikui. Taip dažnai mums reikia patarimo, išmintingo patarimo. Kaip dažnai vyksta kiek daug nelaimių, kai žmonės duoda klaidingus patarimus arba netgi klastingus. Taigi mums reikia mūsų gyvenime to patarimo. O ar mažai išgyvename savo gyvenimuose audrų, sukrėtimų? O kas gali iš tiesų mane raminti? Narkotikai, svaigalai, bloga kompanija, galbūt trumpam, bet dar labiau aš būsiu sumišęs ir dar labiau būsiu save dvasiškai, tarytum sakytume, apvogęs. Ramintojas tik vienas gali būti žmogui, tai vienas Dievas. Tik jis gali mus raminti, kai mus supa audros, kai
Kalnai svyruoja, dreba žemė, tik Dievas suramins mane. Na, o kas gali būti pagalbininkas? Juk kiek kartų mus apleidžia net geriausi mūsų draugai, bičiuliai ir artimieji. O Dievas, Jisai yra visada. Jis yra pasiruošęs mums ištiesti savo pagalbą. Ištieskime ir mes savo dvasios širdis, savo dvasios rankas ir savo dvasios akis į Dievą ir ta pagalba mums ateis. O ar nereikia mums drąsos, ar nereikia mums to įgalintojo mūsų veiksmuose ir mūsų gyvenimuose? Kaip mums to reikia? Taigi, mėly tikintieji, šventoji dvasia yra ta, kuri yra šalia mūsų, kuri mus lydi ir kuri mus saugo. Prisimenu pat savo gyvenime, kaip jinai veikia, iš tiesų jinai veikia ir gali tai daugelis paliudyti, ne tik tais, ką šiandien girdėjome iš apaštalų darbų. Buvau dar jaunas mokinys ir ne visi dalykai man labai gerai sekėsi mokykloje. Taigi vienu metu anksti supratau, kad reikia melstis į šventą dvasią prieš pamokas, ryte, prieš einant į mokyklą. Ir pradėjau kasrytinę maldą į šventąją dvasią, kad jinai man padėtų pažinti to mokslo paslaptis, kurios man sunkiai sekėsi. Ir žinokite, aš pats įsitikinau, kaip man viskas pagerėjo. Aš žymiai geriau ir lengviau pradėjau suprasti tas mokymosi užduotis, tas paslaptis ir jas atverti savo. Taigi šventoji dvasia yra kasdieninis mūsų dvasinis maistas. Jeigu žmogau nori tobulėti, pirmiausia atsigręžk į Dievą, šventąją dvasią. Kokie yra vaisiai tos šventosios dvasios? Mes žinome, kad tai yra išmintis, supratimas, patarimas, tvirtumas, pažinimas, maldingumas ir Dievo baimė. Kai kurie man yra sakę gyvenime, kad iš tų visų 7 šventosios dvasios dovanų jiems nesuprantama yra Dievo baimė. Kaipgi galima bijoti Dievo, juk Dievas yra meilė. Čia turbūt, mėlyjei, turime suprasti tai. Ši Dievo baimė liečia ne Dievą, bet mus. Kad mes, jeigu Dievas myli mus, bet mes taip pat turime jį mylėti. O jeigu jį mylime, mes bijosime Dievą įskaudinti. Ar nepanašiai yra, jeigu mes mylime savo artimą žmogų, ar mes nebijosime jo įskaudinti? Mes šito vengsime visais įmanomais būdais ir tik tais norėsime patikti savo išmintimi, savo gerumu, savo sielą, kuri yra nuostabi Dievo dovana kiekvienam iš mūsų. Mes norėsime gyventi toje dvasinėje palaimoje su mums brangiais žmonėmis. Taigi mes bijosime juos įskaudinti. Mes norėsime juos mylėti, juos džiuginti, juos laiminti ir juos nuolat praturtinti. Sekminių šventė, sekminių dvasia kviečia mus kiekvieną nustoti liautis žiūrėti tik savęs, fokusuotis tik į save. Mus kviečia išeiti iš savo gyvenimo urvo. Kaip šiandien kai kas sako, išeiti iš savo komforto zonos, gal ir tai tiktų, bet Dievo dvasia nori vieno, kad mes matytume ne vien save, matytume ir kitą. Kai mokiausi Telšių kunigų seminarijoje, mes praėjome įvairias filosofijas, įvairias filosofinės mokyklas, jų mintis. Jau nekalbant apie senovės graikų filosofijos mokyklas, nemažai taip pat susipažinome ir su 19-20 amžių žymiausiais filosofais. Ir kaip pamenu, tada iki šiol man yra giliai įstrigę kaip Freudas, Jungas, Franklis. Ir vis galvoju, kodėl aš nepamenu,
kad dar būtume mes buvę mokomi Adlerio filosofijos. Ir šiandien, kaip žinote, yra labai tokia gana sunki padėtis. Sako, visas pasaulis yra nuėjęs paskui Freudą. Ir sako, labai gaila, kad niekas neseka Adleriu. Taigi, noriu su jumis šiek tiek pasidalinti. Tiesiog tai galite ir patys dar kartą paguglinti, ką ir aš dabar darysiu, jums pristatydamas Adlerį ir Freudą. Kur yra, mano galva, Adleris tai yra sekminių žmogus, o Freudas yra taip pat turi savo tiesos dalį, bet kiekvienas susipažįstame ir pasirenkame, kas mums yra svarbiausia. Taigi, psichiatras Alfredas Adleris buvo vienas pirmųjų Zigmundo Freudo bendražygių, tačiau vėliau tapo aršiu jo oponentu ir įkūrė individualiosios psichologijos kryptį. Skirtingai nei Freudas, kuris žmogaus elgesį grindė praeities traumomis ir pasąmonės instinktais, Adleris tikėjo, kad asmenybę labiau formuoja ateities tikslai ir socialinė aplinka. Bažnyčia, jeigu žmogus eina į bažnyčią, jis yra jau kitoks. Taigi, esminiai Alfredo Adlerio ir Zigmundo Freudo teorijų skirtumai. Freudas kalba apie pagrindinius elgesio motyvus. Žmogaus elgesį valdo pasąmonėje glūdintys biologiniai ir seksualiniai instinktai. Adleris sako, žmonės labiau motyvuoja poreikis pritapti, bendruomeniškumas ir siekis įveikti savo menkavertiškumo jausmą bei tapti pranašesniems savo srityje. Žvilgsnis į praeitį. Freudas teigia, kad žmogaus charakteris ir neurozės yra nulemti ankstyvosios vaikystės patirčių ir neišspręstų konfliktų. Pavyzdžiui, Edipo kompleksas. Adleris pripažino vaikystės įtaką, tačiau teigia, jog žmogus nėra pasmerktas praeičiai. Žmogus yra laisvas pats kurti savo likimą, pasirinkti tikslus ir keistis dabar. Požiūris į asmenybės struktūrą. Freudas psichiką suskaldė į 3 dalis. Nesąmoningi instinktai, sąmoningas aš ir superego. Adleris žmogų vertino kaip nedalomą visumą. Čia tas žodis daugam jums patiks, parašyta holistiškai. Nėra atskirų psichikos dalių, viskas pajungta vienam pagrindiniam gyvenimo tikslui. Kur yra konflikto šaltinis? Freudas kėlė įtampą tarp individo prigimtinių instinktų ir visuomenės primestų griežtų taisyklių. Adleris pabrėžė socialinį interesą, žmogaus poreikį bendradarbiauti su kitais. Neurozės ir problemos kyla tada, kai žmogus siekia tik asmeninės naudos, ignoruodamas visuomenės interesus. Mylieji, kiek šiandien mes turime pavyzdžių, kai jauni žmonės yra paskendę kompiuteriuose, šeimose jau bendraujama tik tais SMS žinutėmis, vaikai vienam kambarį, tėvai kitam kambarį ir jeigu yra pagaminta valgyti, yra siunčiama žinutė, kad jau gali ateiti, o dažniausiai tas šeimos sūnus arba duktė ateina, savo maistą pasiima ir vėl nešasi į savo kambarį, valgo atskirai. Taigi Adleris yra tas žmogus, kuris siūlo pagalbą. Žmogau, tu turi būti tarp žmonių, ne vienas savo. Pamiršk apie visokias traumas ir siaubingas patirtis, kurias tu galvoji, jeigu tu turėjai. Žinoma, tokių būna, bet dažniausiai duosiu jums pavyzdį. Net man pažįstamoje aplinkoje prieš daugelį metų, man nežinant, viena jaunuolių grupė, kurią pažinojau, išvyko į kitą šalį ieškoti savo praeities traumų. Ir jie buvo ten toj konferencijoje, atliko ir grįžo atgal. O pakeliui jie užsuko dar į vieną tokį
vadinamą nacionalinį parką, kur yra daug tokių laukinių gyvūnų. Ir žinot, ten toksai dramblys pamatė juos sėdint mašinoje, pagavo, jisai greitai sugrėbė tokį pusiau rastą, pribėgo ir trenkė į tą mašiną, grįžo su problemomis. Aš tada dar ir pagalvojau, o kaip gerai, kitą kartą žinos ieškoti to, ko gyvenime nepametė. Taip sakydavo mano tėvelis dažnai man pačiam ir mums, kad vaikai, ko jūs ieško to, ko nepametėt. Taigi, suprantama, yra tų tokių baisių traumų, žinot, yra, jų nutinka. Ir, sakykime, visai neseniai aš pats žiūrėjau tokią laidą apie seksualinius nusikaltimus, kurie yra daromi internete. Bet pirmiausia yra pagrobiami vaikai, jie yra išnaudojami, jie yra filmuojami. Tas yra dalinamasi slaptose interneto platybėse. Bet yra tam tikros tarnybos, kurios seka ir kurios sugauna. Ir štai buvo net vienas pavyzdys Rusijoje, kur toksai žmogus, kuris buvo pagrobęs vaiką ten ar 8 ar 9 metų ir jį išlaikė ten gal 8 mėnesius pas save, jisai jau vienu metu net paskelbė, kad jisai jį nužudys. Ir tada Amerikoje esantis šito išmanimo reikalo atstovai susisiekė su Rusija, su vienu iš kriminalistų. Ir dėka jų tų visų nurodymų ir tų matymų, kur viskas vyksta, tas vaikas buvo stebuklingai išvaduotas ir grąžintas tėvams. Bet be abejo mes suprantame, kas to vaiko laukia toliau gyvenime, kaip jam išsivaduoti iš tų visų baisių gyvenimo patirčių, kurių baisu yra, ką nors ir apie tai net pagalvoti. Ir tiesiog Dieve saugok nuo tokių dalykų. Taigi, Adleris yra sėkminių žmogus, kuris kviečia kiekvieną ir iš mūsų negyventi nuolat tą praeitimi, bet biški galvoti ir į priekį. O sėkminės tai yra tai, kad jos mokinius, kurie buvo baugštus, kurie buvo baimingi, ir turbūt ne veltui tam apaštalų darbuose rašo, kad atėjo ūžesys kažkoks toksai, kaip sudrebėjo namai visi. O kodėl įvyko su tokiu didžiu triukšmu tas šventosios dvasios nužengimas? Kartais Dievas turi tiesiog įsiveržti mūsų gyvenimą, tiesiog atidaryti mūsų širdžių narvus, kur yra širdys uždarytos, kad jos galėtų plakti pilnu ritmu meilės, tikėjimo ir vilties ritmu. Taigi šis gražus pasakojimas apie sėkminių stebuklą ir tai, ką apaštalas Paulius priminė, ir tai, ką Jėzus prisikėlęs pasakė visiems: ramybė jums, būkite ramus, aš esu su jumis. Imkite šventąją dvasią. Taigi per sėkmines mes turime kiekvienas prisiminti, kad mes esame jau irgi tie, kurie buvome sutvirtinti, kad esame priėmę ir esame gavę ir esame įpareigoti nešti toliau per pasaulį, per savo gyvenimus šventosios dvasios ugnies fakelą. Grįžtant prie tos kovos tarp Freudo ir Adlerio. Vienos mieste buvo ne vienas didis pasaulinio lygio psichoanalitikas. Ir vienas iš tų, kuris taip pat buvo ir Freudo, ir Adlerio mokinys, bet vėliau sukūrė savo psichoterapijos sistemą, tai buvo Viktoras Franklis. Kuo jis įdomus? Jis buvo, kaip ir tie du ir galbūt kiti, buvo žydų tautybės, taigi buvo žinomas psichoterapeutas, buvo didis ir, kaip žinote, prasidėjo Antras pasaulinis karas, o prieš tai visuotinis žydų tautos persekiojimas. Ir jis taip pat patenka su visa šeima į gestapo rankas, yra suimamas. Ir turbūt jisai suprato, kas jų visų laukia. Bet kadangi jisai buvo didis mokslininkas, o nežiūrint tų baisių laikų, Amerikos įvairios žydų organizacijos kartais už labai didelius pinigus
išpirkdavo likusius dar Europoje nacistinės Vokietijos rankose esančius didžius žydų tautybės mokslininkus, mąstytojus, gydytojus, išradėjus ir jiems leisdavo išvykti. Taigi taip nutiko ir Viktorui Frankliui. Jam leido nacijai išvykti, bet tik jam, jo tėvas, jo motina negali, jo šeima niekas negali. Ir žinote, Viktoras Franklis galbūt yra ta asmenybė, kuri turėtų duoti pavyzdį kiekvienam iš mūsų, kad kartais vis tik turime pasielgti pagal sąžinę, ne pagal naudą. Ir jis atsisakė. Jis nutarė pasilikti su šeima. Deja, beveik visa šeima pražuvo konclageriuose, beveik visa. Lygtais tik sesuo pabėgo kažkaip, tai jai pavyko pabėgti, pasitraukti kažkur į Austriją, o jis pats praleido konclagerį taip pat, per plauką nepražuvo. Ir turbūt dėl to jisai apie daugą susimastė ir jo psichoterapijos, psichoanalizės buvo tokia pagrindinė tema, kad žmogus turi ieškoti gyvenimo prasmės. Ir kaip žinote, kartais nėra lengva ieškoti gyvenimo prasmės, kai tu praleidi konclagerį. Kaip žinote, anksčiau sakiau, kai Ukrainoje prasidėjus karui po ilgų mėnesių buvo žmonės išleisti, buvo leista jiems išvykti iš katakombų, kurie badavo, jiems trūko vandens ir viena mergaitė išėjusi paklausė, kur yra Dievas. Taigi yra žmonių, kuriems kyla klausimas, kur yra Dievas. Yra žmonių, kurie neatranda Dievo, atsidūrė tokiuose gyvenimo sąlygose. Bet yra žmonių, kurie netgi atsiradę ant tos gyvenimo ribos, tuo labiau, dar labiau ieško Dievo ir atsakymų į savo gyvenimo klausimus. Taigi, sekminės yra ta gyvenimiška pradžia kiekvienam iš mūsų ieškoti, išdrįsti, įgalinti save ir save atskleisti, neuždaryti, nepaslėpti, bet save atrasti iš naujo ir tai daryti dieną iš dienos. Garsus Lenkijos sūnus Ignacas Paderewskis, gimęs Ukrainoje 1860 metais ir užmigęs viešpatyje 1941 metais Jungtinėse Amerikos valstijose. Buvo garsus pianistas, kompozitorius, politikas. 1919 metais netgi buvo ministras pirmininkas, vėliau ėjo diplomato pareigas. Taigi su juo kartą nutiko scenoje toksai nuotykis. Kartą mama nusivedė savo 5 metų sūnų į didžiojo lenkų pianisto Ignaco Paderewskio koncertą. Mama ir sūnus atsisėdo arti scenos. Tada mama sutiko savo seną draugę ir pradėjo su ja pasikalbėjimą. Ji nepastebėjo, kad sūnus pasišalino pasižvalgyti plačiau. Tinkamu metu šviesos pritemo ir įsijungė prožektoriai. Tik tada mama scenoje pamatė savo 5 metų sūnų, sėdintį ant pianino suolo ir nekaltu ir balsu ir grojimu užtraukė dainelę Twinkle, Twinkle, Little Star. Ši dainelė yra mums visiems gerai žinoma. Pagal ją mes visi mokykloje mokėmės anglų abėcėlę. Priminsiu. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P ir taip toliau. Taigi ši dainelė tai buvo prancūzų dainelė sukurta maždaug 18 amžiaus viduryje, o ją labai išpopuliarino būtent Mozartas. Ta dainelė visi mokosi muzikos mokyklose 1 klasėje.
Taigi, nespėjus jai prieiti ir paimti patraukti sūnaus nuo rojalio, Paderewskis užlipo ant scenos. Priėjęs prie rojalio jis sušnibždėjo berniukui: "Nesustok, grok toliau." Tada, pasilenkęs virš berniuko, Paderewskis ištiesė kairę ranką ir pradėjo groti bosu. Vėliau jis apėjo berniuką iš kitos pusės ir pridėjo bėgantį obligato. Kartu didysis pianistas ir mažytis 5 metų vaikas savo grojimu užbūrė publiką. Didžiojo pianisto ir mažo 5-mečio prie fortepijono vaizdas puikiai atspindi šventosios dvasios, nužengiančios ant mokinių įvaizdį. Per pirmąsias sekmines šventoji dvasia pašnibždėjo mokiniams padrąsinimą. Šventoji dvasia silpnas mokinių pastangas pavertė kažkuo nauju ir galingu. Aš pasakysiu jums, ir aš vaikystėje, kai mokiausi, kai man kartais būdavo nekaip toj mokykloje, pažymiai nekokie, rytais melsdavausi šventąją dvasią, kad ji padėtų man pagerinti savo mokslą, savo žinias ir leistų geriau suprasti visą tai. Na ir pabaigai noriu jums pasakyti, kad tai buvo mano dabar jau, sakykime, toks tam kartui paskutinis pasirodymas jūsų ekranuose. Atėjo sekminės, visi jau galime pradėti maudytis, džiaugtis vasaros malonumais. Taigi dėkoju visiems žiūrovams ir klausytojams, dėkoju už jūsų patiktukus, už jūsų registraciją. Noriu padėkoti viso šio titulinio darbo redaktoriui Egidijui Vaitkui, kuris labai buvo tas, kuris mane kvietė, mane įkvėpė, kad reikėtų kažką daryti, kažką kurti, bendradarbiauti. Taigi dėkingas esu jam nuoširdžiai iš viso širdies ir visiems tie, kurie žiūrite. Taigi baigėsi Velykų laikotarpis, grįžtame į realybę.